Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Viešpat su jumis. Sveikinu visus Lietuvos piligrimus ir visus čia esančius piligrimus. Esame Marijos apsireiškimo vietoje ir visas savo maldas ir intencijas, kuris atvežėm čia į Fatimą, sudėkime savo rankas. Saluti a tutti pellegrini che sono presenti. Questa messa sarà celebrata in lituano con gruppo lituano, ma la stessa Eucaristia. Sì. Prisipažinkim už savo nuodėmes. Confessiamo i nostri peccati. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums, broliai ir seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu kaltas, esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausią mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius, ir jūs, broliai ir seserys, melsti už mane viešpatį Dievą. Te pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes, te nuveda mus į amžiną į gyvenimą. Viešpatie pasigailėk. Kristau pasigailėk. Viešpatie pasigailėk. Melskimės. Dieve, savo vienatinėme sūnuje, tu atvėrei žmonėms taikos ir ramybės šaltinį per užtariant švenčiausią mergelei Marijai. Vedi žmoniją į taiką ir trokšti, kad mes visomis galiomis būtume viena šeima ir sujungti meilės ryšiais. To prašome per Kristų mūsų viešpatį, kuris su Tėvu ir Šventąja Dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Sėskimės klausytis skaitinio. Pirmasis skaitinys. Prieš Paulių ir Silą susibūrė minia. Tuomet pretoriai perplėšė jų palaidines ir įsakė juos nuplakti rykštėmis. Smarkiai nuplakdinę įmetė juos į kalėjimą, liepdami viršininkui rūpestingai sergėti. Gavęs tokį įsakymą, viršininkas įgrūdo juos į vidinę kamerą, o jų kojas, kad būtų saugiau, įtvėrė į šiekštą. Apie vidurnaktį Paulius ir Silas meldėsi ir giedojo Dievui himną. Kiti kaliniai klausėsi. Staiga kilo toks stiprus žemės drebėjimas, jo kalėjimo pamatai susvyravo. Bematant atsivėrė durys ir visiems nukrito pančiai. Viršininkas nubudo ir pamatęs atviras kalėjimo duris, išsitraukė kalaviją ir norėjo juos nusižudyti. Jis pamanė, jo kaliniai pabėgę. Bet Paulius garsiai sušuko: nedaryk savo pikto, mes visi esame čionai. Pasiprašė šviesos, jis šoko vidun ir visas virpėdamas puolė Pauliui ir Silui po kojų. Paskui išsivedęs juos į kiemą klausė: gerbėmieji, ką aš turiu daryti, kad būčiau išgelbėtas? Jie atsakė: tikėk viešpatį Jėzų, tai būsi išgelbėtas tu ir tavo namai. Ir jie skelbė Dievo žodį jam ir jo namiškiams. Ta pačią nakties valandą jis pasiėmė juos su savimi, nuplovė jų žaizdas ir nedelsdamas kartu su visais savaisiais priėmė krikštą. Nusivedęs į savo namus, jis pakvietė juos prie stalo ir su visais namiškiais džiūgavo įtikėjęs Dievą. Tai Dievo žodis. Tavo dešinė mane gelbė, viešpatie. Tavo dešinė mane gelbė, viešpatie.
Visa širdimi tau, Dieve, dėkoju, kad išgirdai mano balsą. Angelų akyse giedu tau giesmę, lenkiuosi tavo šventoviai. Tavo dešinė mane gelbi, Viešpatie. Tavo dešinė mane gelbi, Viešpatie. Tavajam vardui dėkoju už tavo ištikimybę. Ta diena, kada aš šaukiausi, mane tu girdėjai, sustiprinai manąją sielą. Tavo dešinė mane gelbi, Viešpatie. Tavo dešinė mane gelbi, Viešpatie. Tavo dešinė mane gelbi, darbuojasi Viešpatie mano geroviai. Viešpatie, tu maloningas per amžius, neatmeski, kas tavo rankų sukurta. Tavo dešinė mane gelbi, Viešpatie. Tavo dešinė mane gelbi, Viešpatie. Aš atsiųsiu jums tiesos dvasią, sako Viešpats. Jūs įves į tiesos pilnatvą. Alleluja, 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 alleluja. Viešpats su jumis. Iš Šventosios Evangelijos pagal Joną. Jėzus kalbėjo savo mokiniams: dabar išeinu pas tą, kuris yra mane siuntęs, ir niekas iš jūsų neklausia, kur eini. Kadangi jums tai pasakiau, liūdesys jūsų širdis užliejo. Bet sakau jums gryną tiesą. Jums geriau, kad aš iškeliauju, nes jei neiškeliausiu, pas jūs neteis globėjas, o nukeliavęs aš jį jums atsiųsiu. Jis ateis ir parodys pasaulio klaidą dėl nuodėmės, dėl teisybės, dėl teismo. Dėl nuodėmės, kad netiki manimi, dėl teisybės, kad aš einu pas tėvą, o jūs manęs daugiau neberegėsit, dėl teismo, kad šio pasaulio kunigaikštis jau pasmerktas. Tai Viešpaties žodis. Evangelijos žodžiai panaikina mūsų klaidas. Galima atsisėsti. Šioje apsireiškimo vietoje, kur pirmiausia angelas, paskui švenčiausia mergelė Marija kvietė piemenėlius ir visus žmonės į maldą. Vaikai kasdien ateidavo melstis rožinio maldą ir čia išgyvendavo susitikimą. Pranciškus sakydavo, mes buvom Dievo ugnyje ir nesudegėm, nes ta šviesa dengdavo. Kai popiežius Benediktas XVI aplankė Fatimą ir meldėsi prie tos karūnos, aplankė tą karūną ir meldėsi prie Marijos. Sako, jinai yra visų mūsų motina. Žmonės, kaip padėkos ženklan, tuos 2000 brangakmenių įdėjo į tą karūną, kur matėt.
bet joje telpa ir kulka. Ir Benediktas XVI sako, jinai yra visų mūsų ne tik padėkos, ne tik išgelbėti, bet mūsų skausmų ir mūsų žmogiškojo niekingumo motina, silpnumo. Ta kulka, kuri padarė lanką Marijos rankos nukreipta nuo Jono Pauliaus II, kur tik per 3 mm nuo aortos praėjo pro šalį, bet pro audinius ėjo padarydama lanką, sako, žmogiškai niekaip, nei mediciniškai negali paaiškinti. Bet iš tikrųjų Dievo ranka veda ir bažnyčią, ir popiežių. Ir atsiminkim, kad Marijos ranka taip pat veda mus visus pas tą, kuris mus be galo myli. Mus myli nepaprastai stipriai, nes pirmiausia norėjo, kad mes atsirastume šiame pasaulyje ir būdami jo vaikais liudytume jo gerumą. Štai kodėl šventoji dvasia, kurią Viešpats žada atsiųsti apaštalas ir mums, jinai yra ta tiesos dvasia, kuri parodo pasaulio klaidą dėl netikėjimo. Ir šis, galima sakyti, maras netikėjimo išprovokavo, ateizmo maras išprovokavo, tarsi Dievas rado tą būdą, kaip pasiekti, kad pasaulis išgirstų per tuos nekaltus vaikus, piemenėlius, taikos žinia ir vilties žinia. Liudys, kad dėl pasaulio klaidos, dėl teisybės, kad eina pas tėvą Jėzus, mes turim išpažinti ir suvokti, kad Jėzus tikrai yra tėvo sūnus. Ir jis grįžta pas tėvą, bet jis čia pasilieka per šventąją dvasią kiekviename iš mūsų. Ir kad mes niekada nebijotume šio pasaulio kunigaikščio, kuris išradingai ir klastingai siūlo mums įsikurti čia ir mėgautis jo karalystę, bet mes kiekvieną dieną meldžiamės, tėvie tavo tėve karalystė. Ir šiandien būdami prie Marijos atnaujinkim savo tą troškimą būti bažnyčioje, būtent kaip toj matėm širdies formoj, matyti save Dievo širdyje ir Marijos širdyje, nes būtent to Viešpats iš mūsų labiausia nori. Mūsų vieta yra jo gailestingoje širdyje ir mes tuo niekiek nebejokim. Su džiaugsmu ir dėkingumu ir viltimi liūdikim tai. Amen. Visuotinė maldoj šiandien meldžiamės už taiką pasaulyje, meldžiamės už mūsų visų piligrimystę ir mūsų bendruomenę, meldžiamės už savo šeimas. Kiekvienas turim savo šeimas, savo artimuosius, kuriuos atsivežėm savo kelionėje. Meldžiamės už visus ligonius, už visus benamius, už visus kenčiančius, mirštančius. Pavedam visą tai, ką jūs savo širdyje turite ir visą tai sudedam į Viešpaties rankas. Ir prašom, kad Viešpatie tai priimtų per Kristų mūsų Viešpatį. Amen. Galim atsisėsti. Aukojame tau Viešpatie duoną, gyvybę žmonių. Aukojame tau Viešpatie vyną, linksmybę širdžių. Priimki Viešpatie šias aukas. Dėkojame tau, Tėve, už jas. Priimki šiandien mus
priimki šiandien mus, savo vaikus, ir perkeisk palaimink visus. Melskimės, broliai ir seserys, kad visagalis Dievas Tėvas maloniai priimtų visų mūsų auką. Priimk Viešpatie mūsų auką ir mūsų teikiamą tau šlovę, prisimenant Dievo motiną Mariją, taikos karalienę, ir suteik visai bažnyčiai vienybės ir ramybės dovanų. To prašome per Kristų mūsų Viešpatį. Viešpat su jomis, aukštyn širdis. Keliame į viešą, Dėkokime Viešpačiui Dievui. verta ir teisinga. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga visur ir visada tau dėkoti, amžinasis Tėve, už tavo nuostabius darbus, kuriuos įvykdė Marijoje, mergelėje ir motinoje. Ji nuolanki tarnaitė, priimdama per angelą Gabrielį paskelbimą, pradėjo savo įsčiose, mergelės įsčiose Jėzų Kristų, mūsų Viešpatį. Ir tikėjimo pilna motina tapo po kryžiumi, kur savo sūnų atidavė dėl mūsų išganimo. Ir kuris sutaikė dangų ir žemę. Ir mes būdami, ir mes visi Jėzaus Kristaus taikos ir ramybės pripildyti kartu su apaštalais, laukiame šito paguodos pažado šventosios dvasios, vienybės, taikos, džiaugsmo ir meilės dvasios. Ir kartu su angelais ir šventaisiais giedame nuolat tau šlovę. Šventas, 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 viešpats Dievas, viešpats Dievas, pilnas yra dangus, pilnas yra dangus, ir žemė jo garbės, žemė jo garbės. Osana, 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 aukštybėse, aukštybėse. Tikrai tu Viešpatie šventas, tu šventumo šaltinis. Todėl prašome pašventink šias, išliek šventosios dvasios nugausančių atnašų, kad jos taptų kūnu ir krauju mūsų Viešpaties Jėzaus Kristaus, kurio paslaptį švenčiame. Savo kančios išvakarės jis paėmė duoną, dėkodamas ją laužė ir davė savo mokiniams tardamas: imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs taurę vyno, vėl dėkodamas laimino ir davė savo mokiniams tardamas: imkite ir gerkite iš jos visi,
nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jūs ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. Mes skelbėme Viešpatie tavo mirtį. Prisikėlimą laukdami tave. Minėdami jo mirtį ir prisikėlimą, tavo sūnaus Jėzaus Kristaus, aukojame tau, Tėve, duoną ir vyną, išganimo taurę ir dėkojame, kad sutelkė mus į vienybę. Prašome tave, kad Jėzaus Kristaus ir kūno, kraujo ir dalyvius šventoji dvasia sutelktų vienybėn. Atmink mūsų popiežių Leoną, visą bažnyčią pasklidusią po visą pasaulį. Padaryk, kad taptų meilės ir vienybės įrankiu visai žmonijai, kartu su popiežiumi Leonu XIV, su vietos vyskupu Jose ir visa kunigija. Atmink mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris, kurie užmigo su viltimi prisikelti, ir visiems tavo malonėje baigusiems žemės kelionę leisk išvysti tavo šviesų veidą. Pasigailėk, meldžiame mūsų visų ir leisk mus draugė su šventąja Dievo gimdytoja mergele Marija, su šventuoju Juozapu, su apaštlais ir visais šventaisiais turėti dalį amžinajame gyvenime ir garbinti tave bei šlovinti per tavo sūnų Jėzų Kristų. Per jį, su juo ir jame tau visagali Dieve Tėve, su šventąja dvasia visa garbė ir šlovė per amžius. Jėzus paliko mums maldą, kurioje kiekvieną kartą meldžiasi kartu su mumis. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Gelbėk mus, Viešpatie, nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams. Gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumo apsaugoti. Su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus atėjimo. Tavo valdžia. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo apaštalams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę, žiūrėk, tad ne mūsų nuodėmių, o savosios bažnyčios tikėjimo ir suteik jai žadėtą ramybę ir vienybę, tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpaties ramybė visada telydi jus. Ir vieni kitiems palinkėkime Kristaus ramybės. Štai Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio ir mūsų nuodėmes. Laimingi, kurie pakviesti avinėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano širdį, bet tik tark žodį
ir mano siela pasveiks. Pašlovintas Viešpatie ir tavo vardas už visą tai, ką tu mumise esi padaręs.
Melskimės. Suteik Viešpatie, kad sakramentas, kurį priėmėme, vestų mus, kur švenčiausia mergelė Marija, tavo sūnaus motina ir bažnyčios motina, vestų mus į amžinąjį gyvenimą per Kristų mūsų Viešpatį. Amen. Dabar palaiminsiu visas turimas devocionalijas. Benedizione degli oggetti religiosi. Preghiamo. Signore, ti preghiamo di benedire questi oggetti religiosi affinché per intercessione della gloriosa Vergine Maria e dei Santi Francesco e Giacinta diventano segno di salvezza per tutti coloro che ne faranno uso per Cristo nostro Signore. Te palaimina visus šitos jūsų daiktus, religinius daiktus, kad per švenčiausios mergelės Marijos užtarimą ir šventųjų Pranciškaus ir Jacintos, jie taptų išganimo ženklais visiems, kurie juos nešios per Kristų mūsų Viešpatį. Amen. Dėkoju už maldą ir palaiminimus. Ringraziamo per la preghiera insieme e saluti affettuosi dei Lituania a tutti voi pellegrini, perché questo anno santo molto importante e continuiamo per pregare per la pace. Adesso benedizione. Viešpats su jumis. Te palaimina jūs visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Te lydi jūs Viešpaties malonė. Aleliuja. Sveika, o Marija, malonės pilna. Sveika, o Marija, malonės pilna. Mes tau norim paaukoti savo darbus ir mintis. Mes tau norim atiduoti savo sielas ir širdis. Kaip gera Marija tyliais vakarais, suklūp prieš altorių papuoštą žiedais, giedoti giesmes ir siųsti maldas į tavo rankas, į tavo rankas. Kaip gera Marija tyliais vakarais, suklūp prieš altorių papuoštą žiedais, giedoti giesmes ir siųsti maldas į tavo rankas.